Aš esu Sonata Tvertaitienė, pradinė klasių mokytoja metodininkė ir taip pat atstovauju Lietuvos humanistinės pedagogikos asociacijai. Ir harmoningi santykiai pamokoje, apie juos galima daug kalbėti, ne vieną paskaitą skaityti, bet vis dėlto siūlau šiandien patirti, kas tai yra. Nenoriu jūsų mokyti, kaip daryti, jūs tikrai jaučiat širdimi, kaip reikia daryti. Noriu pasidalinti tai, ką mes darom. Mokykloje, kurdami tuos harmoningus santykius, iš kokių sudedamųjų dalių jie. Po to, kadangi vieną pamoką parodyti, reikia pasirinkti matematiką, lietuvių pasaulio pažinimą, tai būtų labai siaura, manau. Ir todėl aš paruošiau tokias tris grupės, matematika, pasaulis ir lietuvių kalba, konkrečios priemonės, kuriomis galima taip pat naudotis. Pamokoju. Tai pradžiai kviečiu visus atsistoti, pradėti ryto ratu, kaip įprasta mokykloje. Ir kai tik paklausim vieni kitų vardų, aš sumažinau. Mes ir veiksim, ir truputėlį komentuosiu tai, kas vyksta, ką aš noriu jums parodyti. Labą dieną, Danguolė. Labą dieną, Samarta. Dabar jūs katėsi tą pusę. Labą dieną, Stasė. Labą dieną, Danguolė. Sveika, labai dieną, Stasė. Ir mama, Antrėm. Labą dieną, Šarūnė. Labai malonu jūs matyti, iš taip toli atvykusi. Labą dieną, Rūgylė. Labą dieną, Zilvytė. Ką aš norėjau dabar parodyti? Atrodo labai paprasta, tai jūs turbūt labai gerai žinote iš geros pradžios seminarų. Tačiau, kiek dabar informacijos buvo galima surinkti, kaip dirbo mūsų kūno kalba, ar aš pasakiau labą dieną net nepasisukusi, ar aš turiu akių kontaktą, ar aš tą akimirką, kada sveikinausi, atidaviau save visą, tai vieną sekundį anuliavau save ir galvojau tik tai, kad tau būtų sveikinti dabar malonu, kaip su manim sveikinėsi. Viso to mokomės po truputį, taip neišeina. Nu, vaikai kaip sveikinasi, žinot. Labą dieną, labą dieną. Taigi, po ryto rato struktūra, tam tikra rytinė, kuri kūrė harmoningus manų santykius, yra toliau. Mes turėtumėm kažkokią intrigą galbūt pateikti vaikams, nebūtinai, bet ar jūs žinote, kad 23 lapkričio yra ypatinga diena? Yra toks išmintingas kalendorius, kuriame parašyta, kad tai yra tiltų statymo diena. Taigi mes šiandien kalbam apie tiltus. Tiltų reikia dviejų. Vieno ir kito kranto, kairysis ir dešinysis. Jie niekada nesusijungtų, jeigu nebūtų per juos permesta nors ploniausia lentelė. Tiltui reikia atstumo. Kuo didesnis atstumas tarp dviejų, tuo labiau stiprinti tiltą reikia. Ir tuo tvirtesnis jis turi būti. Tiltui reikia statytojų, kurie pastatys, ir vaikščiotojų, kuriuo jais vaikščios. Taigi tiltų diena tai susijungimo diena. Ir aš kiekvieną kartą, kai ištiesiu ranką, statau su jumis tiltą. Todėl pabandykime irgi kartu su jumis pastatyti tiltą, tik nepaprastą, o tiltą iš širdies į širdį. Ir nebaigtų sakinių metodas. Prateskite sakinį. Kas yra, arba atsakymą pateikite, kas yra tiltas iš širdies į širdį. Danguolė. Pirma mintis iš širdies, pati teisingiausia. Tai žmogaus meilė kitam. Viskas tinka, kiekvienas atsakymas teisingas. Tiltas iš širdies į širdį yra spinduliavimas. O aš sakau, kad draugystė ir bendradarbiavimas. Yra tiltas iš širdies į širdį. Tiltas iš širdies į širdį yra bendravimas. Atvirumas. Šiltas žvilgsnis ir šypsena. Būtų gerai tęsti nuolat tą magišką formulę. Tiltas širdies į širdį yra noras tobulėti. Tiltas iš širdies į širdį yra pagarba. Tiltas iš širdies į širdį yra nuoširdumas. Tiltas iš širdies į širdį yra tada, kai matai kitam tilto gale žmogaus akis ir ką jos sako. Tiltas iš širdies į širdį yra, buvau sugalvojus, pirma mintis iš širdies buvo draugiškumas, o gal dabar, kad nesikartoti, gal bendravimas vieno su kitu, nuo širdus bendravimas.
Tiltas iš širdies į širdį yra buvimas kartu. Tiltas iš širdies į širdį gražus apsilankymai pas mamą, pas giminaičius ir apsikabinimai. Tiltas iš širdies į širdį yra meilė. Tiltas iš širdies į širdį galimybė būti savimi. Tiltas iš širdies į širdį yra bet koks jausmas. Ir geras, ir nuoširdus, ir bet koks. Tiltas iš širdies į širdį yra šiluma. Tiltas iš širdies į širdį yra besišypsančios akys. Tiltas iš širdies į širdį yra pozityvus požiūris. Tiltas iš širdies į širdį yra supratimas, išgirsti vienas kitą. Tiltas iš širdies į širdį yra tai, ką tik mes dabar čia sukūrėm visi kartu. Ir nutiesėm labai daug tiltelių iš širdies į širdį. Ačiū Jums labai. Nebaigtų sakinių metodas, kuris rate gali būti, gali nebūti, gali keistis kitokia veikla, yra labai stiprus psichoterapinės metodas. Todėl ta formulė pradinė, kurią aš sumodėliuoju ir pateikiu vaikams, jinai turėtų kartuotis daug kartų ir stengtis patirti, išmokyti sakyti pirmą mintį ir jokio vertinimo. Visi atsakymai, kaip Danguolė, ar teisingai ar pataikiau, būti negali, nes viskas, kas iš širdies, yra teisinga. Kita struktūrinė labai svarbi dalis rato, bet aišku, aš jau jūs kankinu, vaikam leidžiu susėsti, kada jie dalinasi metodu, bet dabar mums reikės, tai sakiniais, mums reikės sužaisti žaidimą. Žaidimas ne bet koks. Žaidimas tam, kad sukurtumėm tą bendrystę ir sustiprintumėm tiltus, kuriuos ką tik nutiesėm. Jis ir smagus, ir toks jaudinantis, ir su iššūkiu, taigi dėmesio. Reikia nesusitarus, nekalbant, nerodant viens kitam jokių ženklų, ištiesti rankas į priekį ir laikyti. Kai mes visi ištiesime rankas į priekį, tada su vaikais subėgam į vidurį ir sakom olė, bet jeigu vienu metu du arba keli pakelia rankas, viską pradedam iš naujo. Taigi, pradedam. Iš naujo. Iš naujo. Iš naujo. Dar kartą primenu. Vienu metu negalima pakelti keliems žmonėms. Aš turiu būti, bet ir iš eilės, aišku, susitarimų jokių negali būti. Ir dabar dėmesio. Mes pabandėm du kartus, paprastai, kada nepavyksta, klausom, kaip jums atrodo, kodėl nepavyksta? Po vieną? Kodėl? Nežiūrim vieni kitą, nekontaktuojamės. Nežiūrim vieni kitą. Kas dar ką nors? Aš nesupratau iš karto taisyklių. Dar kas nors? Gerai. Nežiūrim vieni kitą, patarimą priimkim, stebėkim vieni kitą. Pradedam. Iš naujo. Gerai, tada dar kokių patarimų viens kitam galim duoti, kad pavyktų? Neskubėti. Dar ką? Susikaupti. Susikaupti. Bet ženklų rodyti viens kitam. Aišku, man vaikai sako, tai iš eilės mes ir pakelsim. Mes tai padarėm per ne iš karto. Reikėjo 3 dienų treniruočių kiekvieną rytą, bet pavyko. Gerai. Pabandom, mano patarimas, atidedam savo ego tolyn ir dabar pabandom, kad mums visiems pavyktų. Dėl visų stengiamės. Iš naujo.
jautėtės? Kas pasidalins, kaip žaisdami žaidimą jautėtės? Ką patyrėt, kokius jausmus? Drąsiai paskui. Prašau? Nedrąsiai truputį, jie nesiseka vieną kartą. Koks jausmas, kai nesiseka? Koks jausmas, kai nesiseka? Nepavyksta, nepavyksta. Stengiasi, kad pasisektų. O kada pasisekė, bent pajutot, kad tai buvo gėris, kad tai buvo gerai. Staiga mums visiems pavyko. Ir visiems. Žaidžiant rate, kuriant harmoningus santykius, vienas iš svarbiausių principų yra vengti konkurencinių žaidimų. Ką mes labai dažnai darom, su iškritimais žaidžiam, ar ne? Iškrinti, išeini. Ir lieka kas, dažniausiai vienas laimėtojas. O dauguma pralaimėja. Apie kokius harmoningus santykius galima kalbėti. Iš tikrųjų, mokytojui čia kyla didžiulis iššūkis surasti arba perkeisti žaidimus taip, kad jie iš konkurencinių taptų tokie harmoningi ir jungiantis. Padėti mums gali labai daug psichoterapeutų žinios sukauptos, labai daug žaidimų grupinės terapijos žaidžiama ten, kur nėra galimybės konkuruoti, stengiamasi to atsisakyti, bet lygiai taip pat ir daug žaidimų mes patys galim sukurti ir perkurti juos, arba tuos konkurencinius perkurti taip, kad laimi visi. Labai gerai traukti vaikus į tą kūrybą, kaip padaryti, kad visi laimėtumėm. Tai dažnai būna iššūkis, todėl kad nukenčia žaidimas, jeigu būna taip, kad visi laimėtų, bet žaisti nebeįdomu. O perkurti reikia taip, kad iššūkis liktų, žaidimas liktų ir būtų įdomu ir būtų bendra. Labai dažnai su vaikais kalbam apie tai, kad kurdami grupės santykius, kuriame lauką, kuriame gera visiems kartu bendrai. Aišku, tai labai sunku, reikia įdėti labai daug darbo. Ir nesakau, kad tai pavyksta iš karto, bet aš galvoju, kad reikia nuolat ir nuolat bandyti ir pradėti iš naujo. Kitas dar dalykas, kuris, man atrodo, yra labai svarbus ir tai jūsų išeina iš humanistinės pedagogikos filosofijos, tai yra bandymas kalbėti vaikams apie aukštus dalykus. Ryto ratas nenustebins nieko. Daugelis tai daro darželiuose, mokyklose, tai yra įprasta forma. Tačiau įvesti į ratą aukštus dalykus, tarkim, kad aš kalbu apie tilto statymą iš širdies į širdį, jūs galite sakyti, ar vaikas tai supras. Galbūt ne iš karto, bet vis tiek tai yra jausmiška. Tai, ką aš jaučiu, yra suprantama. Ir ugdyti metaforinį mąstymą, aš manau, reikia nuo pat mažų dienų. Kodėl? Todėl, kad dvasingumo ugdymas, kaip aukščiausia auklėjimo vertybė ir tikslas, pažiūrėkit, visi dvasingi tekstai parašyti alegorijomis. Ten metafora persipinusi su kita metafora. Kaip tuos dvasinius tekstus supras vaikas, jeigu jis niekuomet nebus pabandęs mąstyti kitaip, nebuitiškai. Aišku, tai taip pat lavina kalbą, vaizduotę, kūrybiškumą ir staiga, kas tai yra tiltas iš širdies į širdį. Dabar aš siūlyčiau, jeigu turit klausimų, ir tada pereisim prie veiklų, nes mūsų laikas labai ribotas ir aš norėčiau viską suspėti. Ką pastebėjau, tarp žaidžiant šitą žaidimą, kad... Tuo pačiu atsiskaidžia žmonių būdas. Vieni labai nekantrus skuba pakelt. Taip pat ir vaikai, tie, kurie mes kaip mokytojai galime geriau pažinti vaikus žaisdami šitą žaidimą. Nors mes ir taip juos pažįstame, bet vis tiek žinome, kas greičiau kelia, kas greičiau kelia, galbūt tuos vaikus kažkaip su jais pasikalbėti po to. Aš galvoju, kad tai yra dar giliau. Tai yra pamatuoji kieno egojo didesnis. Todėl, kad aš čia ir aš noriu pirmas ir aš noriu iškelti rankas. Ir man yra tekę žaisti tą žaidimą ir niekada nepavyko ir mes jo nesužaidėme. Tačiau aš niekuomet nesiliauju bandžiusi. Galiausiai mums tai pavyko. Pavyko labai paprastai. Atsirado grupelė savanorių, kurie norėjo be manęs tai išbandyti. Kaipgi žaidimas, kurio niekas neįveikė. Jie priėmė mane. Mes tai bandėm, paskui pasunkinom sunkesnis variantas, tai yra kelti tik po vieną ranką. Vadinasi, aš turiu vieną kartą vieną ranką kelti, kitą kartą kitą. Ir tai yra jau dar sunkiau. Ir tai, kad mums tai grupeliai pavyko, tai buvo pavyzdys, visi norėjo įsijungti. Ir nuolat raginama truputėlį pamiršti save, va šią akimirką pamirštu save,
kai sveikinusi, pamirštų save, pagalvoju apie kitą, kad jums danguoju būti malonu į mane žiūrėti. Arba žaidžiu ir truputį pamirštų save. Klauskite. Bet jeigu lauksim, lauksim, tai gali ir vakaras ateiti, jeigu nenorėsiu to ego parodyti. Kad neužbėgt kitam už akį. Manau, kad ne, nesuprantat, tai yra labai sunkus fizinis pratimas. Jeigu jum reiktų taip ilgai stovėti iškėlus rankas, jūs labai greit pavargtumėt. Ir viena iš žaidimo taisyklių sužaisti tai greitai. Dar toks dalykas. Gerai, o dabar tada aš... Taip. Judriuosius, kur dažniausiai viskas yra paremta būtent rungtinėjimui. Perkurkim žaidimus, perkurkim kvadratą, kuris taip mėgiamas vaikų. Kaip jį perkurti? Labai paprasta. Kai mane išmuša, aš pereinu į to, kuris mane išmušo komandą. Tai man atnešytas toks išmušimas jau yra be galo žiūrus. Taip, bet yra žaidimas visiškai paprastai azartiškas ir vaikai jį labai mėgsta. Ir jeigu jūs kaip autoritetas, kaip mokytojas sudedate tą prasme, kad yra bloga išmušti kamuolį kitą, žinoma, tai yra bloga. Bet jeigu tai yra žaisminga, mes tiesiog pažaisim, juk yra taisyklės, negalima mušti kažkur aukštai, reikia stengtis mušti krūtinės lygmenyje. Ir negalima į veidą, į galvą taikyti. Gerai, tada... Su tuo tiltu širdyje, susiradus porą arba grupelę, siūlau pereiti truputėlį ten pasaulio pažinimo stalas apsėsti ratu. Čia lietuvių kalbos, čia matematikos, arba tiesiog vaikščioti, žiūrėti, kas čia yra. Nes aš noriu parodyti keletą priemonių, kurios taip pat mano pačios pagamintos. Aš ką tik lankiausi dviejose seminaruose ir pagalvojau, kad aš negrįžtamai pasenusi. Todėl, kad aš atnešiau jums ne virtualias priemonės. Tai, ką dabar parodysiu, turbūt niekas nebegamina ir nebedaro. Bet aš neįsivaizduoju, kaip galima šiais laikais visiems po iPad ant stalo, kol kas dar tai neprieinama. Vis dėlto, ne iPadinės priemonės, bet pabandykim su jomis paveikti. Žiūrėkit, kadangi nėra instrukcijų, pabandykit atrasti, ką su jom daryti. Jūs, kaip mokytojas, dabar kūrybiškai atraskite, ką su tomis priemonėmis daryti. Gerai? Taigi per atradimą pabandykime pritaikyti. Taip, pabandykite. 4 kartų, 6 ir 6. 4 kartų priemonė. Aha, 4. 5-6. Supratot? Tai aš dabar... Na, tarkim, daugybos lentelė. 3 kartų, 6. 3 kartų, 6. 3 ir 4 daugybos lentelė. 4 kartų. 2, bet turėtų būti čia. Manau, bet tai čia yra. Gerai. 4 kartų. 2, 8. 4 kartų, 10, 40. Dabar ne taip. Čia, žinoma, čia žaidžiant paprastą užduotį. Kada aš žaidžiu su draugu, aš pažymiu kelintą valandą, o draugas mato, jis teisingai aš pažymėjau valandą. Jeigu draugo neturiu, aš galiu pasitikrinti pats, aš esu savim sąžininkas. Ir visą tai gali keistis pagal sudėtingumo ir pradžioje. Išvertus knyga ant kelių dedama, knyga, kurioje yra daug visokių mažų knygelių arba užslėptų vietų. Kadangi mes tai darėm su vaikais ir jie išsineša namo, aš atnešiau tik pavyzdį, kurį aš padariau. O čia tai, ką mes dabar darom su trečiokais, ir tai yra įdėta pasaulio pažinimo daug temų sudėta. Griaučiai, smegenės, ten nerankos vadinasi, širdis, kodėl miegame ir visa kita. Esmė tų dalykų, kad visi susikuria mažas knygėlės, kurios kažkuom ypatingos ir čia kaupia informaciją. Visą tai mes rašysim, aš esu mergaitė, tarkim. Čia jau rašėme apie griaučius. Informacija, kurią suranda vaikai, tačiau čia galima daug rašyti. Toliau, mes kalbėjom apie griaučius ir pasigaminam ir turim kiekvieną savo. Tai yra knygelė, knygelės knygoje. Ir ką labiausiai aš norėjau parodyti jums, tai yra, kaip žinoti, ką rašyti knygą. Širdies malda, čia mes dar nepadarėm tos pamokos, bet tai bus
pagal Šalvos Emanuelio yra labai gražiai jo širdies malda. Ir aš užrašysiu lentoje tą maldą be tam tikrų žodžių. Yra tokie žodžiai: Dieve, duok man širdį ir kokią. Reikės daug būdų sugalvoti, kokią širdį duoti. Bet aš norėjau net tai truputėlį su bandymu susijęme, susirašėm žinias elementarias. Aš galvoju, kad visi nuodėmėjai yra sukišti kiekvieną mini knygelę daugybę anatominių žinių. Vaikai tų žinių, kurias aš priversiu išmokti, tarkim, visų kaulų pavadinimus, jie nenaudos tai nuolat. Ir taip pat užmirš, o aš pyksiu ir nervinsiu, kodėl tu neprisimeni, aš jau kalbėjau tau apie raktikaulį, o tu dabar negali jo parodyti. Todėl čia, ką rašau, mes stengiam sudvasinti turinį ir, pavyzdžiui, mano širdis. Širdies daina, tai pavadinom vieną lapelį. Po to, kai iš tikrųjų išsiaiškinom, kad mokslininkai nustatyta, kiekvienas širdies plakimas turi unikalų tembrą, toną. Vadinasi, kiekvieno mūsų širdis plaka skirtingų garsų, atspalvykite, turi skambėsi, galbūt širdies daina. Ir žmogus yra tai, ką dainuoja jo širdis. Ir tada vėl, jau jie diskusija, pavyzdžiui, rate, o kaip suprasti, jie pasako, kaip suprasti. Kaip suprasti, ką dainuoja tavo širdis. Ir tada jie ima galvoti, ką galėtų dainuoti jo širdis. Labai paprastai vieno širdis dainuoja apie tai, kad jis jau nori namoriam atsibodo tam mokykloj. Kodėlgi ne, bet tai šiuo metu dainuoja jo širdis. Širdies spinduliai, širdies mintis, visa tai yra moksliška, bet jausmiškai priartinta prie vaikų. Taip, nu, o čia yra viskas skruzdėliai. Žinoma, čia viskas tuščia, bet visas tas knygelės, kurias mes pasigaminam per dailės ir technologijų pamokas, po to kaupiam ir šitos knygos yra pilno. Šia metamorfozės ratas, jis toks gana greivas man čia pavyzdėlės gavosi. O po to aš renku informaciją apie skruzdėlės. Man reikia išmokti suformuluoti vieną aiškų sakinį, trumpą. Ir nenurašinėjom nuo Wikipedijos tekstų vienas aiškus sakinys. Ir šitaip susikaupiu visą knygą apie bitę, apie skruzdėlę. Čia buvo pasirinkti. Kokie paveikslėliai tam? Pyragas. Čia skaitimo. O čia? Viskar 3. Aš rodau, kurį veiksmą aš dabar skaičiuosiu. Viską 3 ir 9. 10 ir 3, koks 20. Ir tada jau jūs man padeda mokytis. Žodžiu, labai paprastas. Ir tokie veiksmai gali būti įvairūs. Tai 9 daugyba, 9 daugyba, sudėtis ir panašiai. Va, pabandykit. Šita priemonė yra taip pat skirta su pasitikrinimu, arba pats save tikrinu, arba mane tikrina draugas. Tarkim, tris, jeigu aš dauginu kokį nors, kokį skaičių iš 3, ar įmanoma sandauga 4, neįmanoma, tačiau 30 tikrai galima gauti, nes 10 kart 3 yra 30. Reikia toks pokūdžas, arba mes dviese, visą tai daro, arba aš ir vienas, sąžiningai susirinku ir tada save pakeisiu. Čia aprengti kiškį, labai paprasta. Aprengti kiškį aš skaičiuoju, parenku jam tinkamas kelnes ir kaklaraištį. Ir taip kartu mes aprengim kuo daugiau kiškių. Aprengim. Gaminkit savo pusimuštinį. Štai sviestas, štai pomidoras, sūris, kumpis, salota. Bet pradėkim nuo duonos, jį ruda. Tarkim, man reikia šitos duonos rasti sviestą. Aš turiu paskaityti ir atvykti pasakyti su sviestu. Toliau, dabar aš bandysiu surasti agurko noriu. Tie agurkai kažkur yra. Sūris labai gerai, aš valgysiu su sūriu. Pabandykit susirinkti savo sumuštinį. O čia poroje yra taip. Kaip pavaišinsi mane ledais? Štai mano ir štai tavo. Pasivaišinkim ledais. Vienas vaišina ledais, o kitas pavirčia tai abstrakcija, matematika. Ar tu šitaip mane pavaišinai, tau daugiau? Ar kaip? Tiesiog dėliojant ir... Tada aš metu, kol
kauliuką ir tiek taškų, kiek iškrenta per tiek žmonių, aš einu į dešinę. Vienas, du, trys. Ratas pajuda ir dabar aš jau su jumis pasidalinsiu, ką išsinešu iš šios pasaulio. Jūs viena judėsite, mes visi. Visi judės, nes aš viena. Vidinis ratas. Ir juda tik vidinis ratas, išorė stovi ir laukia, kol prie jų prieis kažkas. Ką išsineši iš pamokos? Išsinešu iš pamokos tiltą.